35 taškais ir tai dar ne pabaiga. Ir štai čia netikėtai vienas gražesnių rungtynių epizodų. Vaidotas Valkus atlieka perdavimą į baudos aikštelę kertančiam Bilertui. Gusto perdavimas, perima kamuolį Tarvydas ir tai gali būti gražu. Dėjimas iš viršaus, Darius Tarvydas vis krauna kamuolį ir... Janova, bet ten buvo ir Nakeška, greitai Lietuvos ryto ataka, Gecevičius ir jo metimas klyvojamas prie lentos. Tomasas Deivisas išrašo bloką, čia pražanga, buvo dar prieš metimą ir taškai neįskaityti. Baronas, Leslis iš viršaus, paploja Trevisui Lesliui ir kai kurie Kėdainių Nevėžio gerbėjai. Viskas kol kas klostosi permainingai, taškas į tašką, dėjimas iš viršaus ir dar pražanga. Kita Marinovas nespėjo, o Giedrius Staniulis susilaukė ovacijų čia tribūnose. Dar patankyti nervus svečiams, bet taip klysti tikrai negalime. 3-1, Rašanas Braudus, aš čia Pukaitis iš viršaus. Pasidalino dabar kamuolį Rašanas Braudusas. Tai yra pradžio pusė darbo, matysime, ar ta lietuviška patarlė šį kartą pasitvirtins, o čia dėjimas iš viršaus, Neigirdas Žubiauskas. Labai gražu ir iš karto kelia visą. Tos pergalės buvo greičiau ateitų ir į šį kiemą, o čia Pikalavičius. Oho, koks blokas, išlėja dabar savo pykti Pikalavičius. Mėnesį. Šonas Braudusas, gražus perdavimas iš viršaus, oro karalius, Arvydas Šikšnius. Galėtų įdėti ir dar įspūdingiau, jeigu būtų buvę daugiau erdvės. Už šiose rungtynėse Virginijus Šeškus nematė didelės būtinybės laikyti aikštelėje savo krepšininko, kaip blokuoja Kirilą Natešką, dabar Markusas Mandro. Fantastiškas epizodas, atrodo, kad Kirilas Natešką buvo įsitikinęs, jog nieko blogo čia būti negali.